Jaučiuosi gerai, nes tik viena meno šventė man yra ir asmeninė šventė. Tai jaučiuosi gerai, bet kadangi dar šį vakarą laukia ir pasirodymas, tai šiek tiek ir jaudinasi. Tikriausia, kad nesimato, bet jaudinasi labai. Gal turite favoritą kokį, kurį palaikote? Kažkaip nenorėčiau iš pat pradžių čia neįstipiau taip šaudytis tais vadinimais ir vardais, bet yra... Ja, bet žinoma, kad yra favoritai kažkokia, nes man vis tik tai šito industrija yra labai daug mano draugų, gerų aktorių, režisierių ir taip toliau. Tai va, kai šios visus palaikau, o ką palaikau labiausiai, tai pasiliksiu savo. Gerai. O ką manote, reikia, kad filmas būtų sėkmingas? Kad filmas būtų sėkmingas, kad sulauktų daug žiūrovų dėmesio? Aš žinau, kad toks labai keistas toks klausimas, nes... Kažkokiam, bet kokiam reiškinyje, tam pavyzdžiui, daina, ne, tu niekad nežinai, kokia daina bus sėkminga, tu niekad nežinai, kokia daina laimės, pavyzdžiui, Euroviziją, tu niekad nežinai, kokia daina taps hitu, nebent ten pagal kažkokią labai ten formulę, jinai įrašyta, ar ne. Bet šiaip tai aš manau, kad yra tam tikri dalykai, tai yra komanda stipri, aktoriai, žinoma, geri, labai daug kas priklauso nuo režisierius, tai čia savaime aišku. O po to, man atrodo, yra vis tik tai komandinis darbas, tai yra pagrindinė idėja ir kažkokia tikriausiai jautri aktuali tematika, geras siužetas. Tai tokios, aš manau, kad kaip ir bet kokioje simfonijai, simfonijos sveda šitiek daug melodijų atskirų natų, kurios daro vieną kažkokį vientisą dalyką. Lygiai taip pat ir filmuose, aš manau, kad tik viena detalė yra labai labai svarbi. Ir kad atrodo, kai mes nematom tų žmonių, kurie daro kažkoks užkadrinius darbus ar ne, ar žmonės, kurie bet kokie užkadro, stilistai ir taip toliau, garso operatoriai, tai kiekvienas yra vertas atskirimo daro, dėl to, kad be jų neįvyktų absoliučiai joks stebuklas. Tai va, tai geram filmui reikia visko ir nieko.